pavadinimo. Autorius, pasirinkdamas tokį pavadinimą, jokių būdų nenori pašiepti nūdienos poetų, o tik bando pritarti. Pirmas paveikslas. Kambaryje sėdi ir mezga senelį. Koridoriuje suskamba telefonas. Sėdinčiųjų nueina ir pakelia ragelį, o kitame jo gale, kalbanties išviesiai, sukčius. Alio, klausau. Labą dieną. Sveiki. Pone Angelė, čia jums skambina iš policijos. Vajezau, kas buvo? Angelė, tik tai ramiai, nesigazdinkit. Prisėskit ant kėdės, turiu jums žiną. O fotelis ar tinka? Tinka, prisėskit. Jau atsisėdau, klausau. Angelė, jūsų anūkui nelaimė atsitiko. Anūkui? Taip, ponė Angelė, anūkui. Na, suprantu, toks įvykis... Negali būti, Jėzus Marija. Angelė, jūs tik nesijaudinkit, niekas nieko nesužinos. Skambinu, kad susitartumėme. Jėzau, tu mano, kokio bieso sugalvojo? Ponė Angelė, nurimkite, aš viską sutvarkysiu. Tam ir skambinu. Aš esu vyresnysis komisaras. Anūkas Andrius sakė mus paskambinti, tai ir paskambinu. Dabar jau Andrius? Jergau, kas bus? Kaip jėkis reikės kitiems pažiūrėti? Viskas bus gerai, niekas nieko nesužinos. Tikrai? Tikrai niekas nesužinos? Bet juk pamatys, kaip atrodo ir supras. Niekas nieko nesupras, Angelė. Žodžiu, padėtis yra tokia. Reikia sumokėti 1000 litų ir viskas to pasibaigs. Kiek? 1000 litų, Angelė, ir viskas vėl bus kaip buvę. Kad neturiu tiek, va Jėzau. O kiek, Angelė, turit? Gali dabar nueiti ir pažiūrėti? Senelė nueina į kitą kambarį ir po kelių minučių sugrįžta. Turiu 700. Nežinau, ponė Angelė, tiek neužteks, per mažai. Nueisiu į rūsį, dar agurkų 2-3 litrinius paimsiu. Ponė. Bulvių maišelį prikrausiu, darbą ir lašinių turiu. Angelė, nesijaudinkite taip, prisėskite. Lašinių ir agurkų mums tikrai nereikia. Tada bulvių daugiau įkratysiu. Ne, maisto mums nereikia. Ponė, o kortelėje pinigų kiek nors turit? Kurioje? Kurioje? Tai kiek kortelių turit? Iš viso turiu 2. Gerai, labai gerai. O kiek ten yra pinigėlių, ar žinot? Ne, nežinau. Žiūrėkit, ponė Angelė, jūs nueikit pasitikrinti ir aš jums už poros valandų paskambinsiu. Bet ar tikrai niekas nesužinos? Niekas, ponė, tikrai niekas. Būkit rami. O dabar eikit ir laukit mano skambučio. Tai eiti ar laukti? Angelė, eikit pasitikrinti, kiek pinigų turit kortelėse, o paskui pareikit namo ir laukit mano skambučio. Ar aišku? Aišku, jau einu. Antras paveikslas. Praėjus porai valandų senelė grįžta namo ir laukia prie telefono. Netrukus šis suskamba ir senelė pakelia ragelį. Sveiki, ponė Angelė. Tai ir pasitikrinat? Taip, pasitikrinau. Na, tai kiek kortelės yra pinigėlių? O apie kurią pirmiausia sakyti? Nesvarbu, ponė Angelė. Tai kiek? Maksimos kortelė yra 94 centai. Ką? 94 centai. O tai ką, kita kortelė gal kokia iki? Ne. Tai nors tai gerai. Kita kortelė, rimi, ten beveik 2 litai. Ponė Angelė, jūs iš manęs šaipotės? Jūs žinot, kas aš toks? Policininkas. Angelė, aš ne šiaip koks paprastas policininkelis, o vyresnysis kriminalinės kinologijos specialistas. Dabar taip, jeigu norit, kad apie įvykį niekas nieko nesužinotų ir Andriui baigtų su geruoju, skambina draugiams ar kam ir prašat pasiskolinti. Už valandos perskambinsiu. Sudie. Sukčius padeda telefono ragelį. Senelė susijaudinusi vardo savo užrašų knygelę su telefonų numeriais. Netrukus pradeda skambinti Reginai. Regina, Jėzau, nelaimė saliutėje atsitiko, ar gali padėti? Kas buvo? Juk tavo saliutė Anglijoje. Tai va, kad aš ir bijojau dėl tos Anglijos. Sakiau, grįš iš svetimų kraštų pasikeitusi. Va dabar ir grįžo nebe saliutė, o Andrius skambino iš policijos, prašė sumokėti ir tada niekam nieko nepasakos. Dieve, Angelė, tai saliutė kokią operaciją pasidarė? Nors žinai, netikėk, čia sukčiai tau skambina. Man irgi praeitą savaitę paskambino, sako mano Jokubėlį, žmogų vairuodamas užmušė. O aš netikėjau ir gerai padariau. Paskui per panoramą rodė, kad nevairuodamas užmušė, o kirvį užkabojo. Tikrai, ir aš prisimenu. Sakai, sukčiai, tai ką dabar daryti? Skambinki policiją ir viską jam papasakom. Žinai, Regina, taip ir padarysiu. Trečias paveikslas.
Nedidelė patalpa ypač patogiomis, minkšta medžiaga muštomis sienomis, nudažytomis dramblio kaulo spalva. Ant tokių pat minkštų grindų miega senelis. Pramerkia akis, ją pažadina pro pravirą nedidelį langelį durise sklindantis dirgėlos balsas. Ačiū, Angelė. Širdingai dėkoju. Senelė pribėgusi prie durų krenta ant grindų. Gyvulys, o ji buvo tokia miela mergaitė. Kodėl tu taip su mano anūkėlė? Kodėl tu taip su mano saliutė? Su mano Andrium? Ne, ji visada man liks saliutė. Supraskit, Angelė, ir man apie kažką parašyti reikėjo. Langelis durise užsidaro, prižiūrėtojai dirgėlą nuveda jo palatą, o jūs, vaidindami, kad kūrinys patiko, imate garsiai ploti.